aukštai aš pamačiau tave, širdį pražydau geismų lelyje, apklojo žiedlapiais jausmų mane karštai, supranti, tavęs jie nebepaleis. Vis tik skrendi kaip paukštis išdidžiai, viliesi žiedlapiai tave kada nors paleis, bet supranti, kad šaknis jų jau širdį giliai, negrįžtamai tave privers pasikeis. Leisiu skristi aukštai link debesų, kad pasakyčiau, kad tau jaučiu, nes negali širdis to daugiau tylėt. Leisiu skristi aukštai link debesų, kad pasakyčiau, kad tau jaučiu, nes negali širdis to daugiau tylėt. Galiu apskrist visą žemę tik dėl tavęs, nusimesti plunksnas, vėl užsiauginti jas, atsisakyti visko, ką taip branginu, lelijos baltos širdyje aš šaknis jaučiu. Galiu nukirst sparnus ir dovanoti tau, išimti širdį, atiduoti ją vilkam, baltos lelijos žiedu aš šventai tikiu, lelijos baltos širdyje aš šaknis jaučiu. Leisiu skristi aukštai link debesų, kad pasakyčiau, kad tau jaučiu, nes negali širdis to daugiau tylėt. Leisiu skristi aukštai link debesų, kad pasakyčiau, kad tau jaučiu, nes negali širdis to daugiau tylėt. Daugiau tylėt, daugiau tylėt, daugiau tylėt. Leisiu skristi aukštai link debesų, kad pasakyčiau, kad tau jaučiu, nes negali širdis to daugiau tylėt. Leisiu skristi aukštai link debesų, kad pasakyčiau, kad tau jaučiu, nes negali širdis to daugiau tylėt. Prastas tas muzikos kareivis, kuris nenori tapti generalu, choro generalu. Prašome pasitikti naująjį choro karų dalyvį ir Druskininkų choro kapitoną Anatolijų. Anatolijau, tu šiandien atvykai su savo klasiokėmis, kaip matau, iš Druskininkų. Tai jau tikrai. Ar jos jau yra choro narės, ar dar ne? Ateis chorų karai ir pamatysi. Sandra, tu dainuot pradėjai gal? Dar ne, bet niekada nevėlu. Niekada nevėlu gyventi Druskininkuose, kurorte, kur labai gera. Druskininkai ką daro, tą padaro iki galo, jie iš vis kuria Fantasylandą ir taip gali būti, kad druskininkai gali netgi laimėti, aš įsivaizduoju. Jei ne grybai ir ne uogos, ten visą kitą sugrybavot jau, tai sakot, žiemą liūdna, dainuot reikia. Tai jau tikrai, kiek galima slidinėti ir praustis akvaparke. Jo, galima ir padainuoti. Taigi, Anatolijau, priminkime visiems, kur vyks atrankos ir kur tu kvieti visus, kurie nori atstovauti šį fantastišką Dzūkijos ir visos Lietuvos kurortą. Na kągi, kviečiu visus rytoj Vandens pramogų parko naktinėme klube Aqua vyks atranka, kuri vyks 13 valandą. Labai jūsų laukiu. Ateikit, apginkim savo miesto garbę. Aš jau įsivaizduoju, akvaparke, džiakuzė, vidury sėdi nuogas Anatolijus ir atrinkinėja choristės. Sako, tu netinki, šiaip dainuoji gerai, bet tu vyras. Tai būk geras, atrink pačius geriausius ir vyrų šiek tiek reikėtų. Pasakėjai šventą. Ačiū Anatolijui, ačiū nuostabiom šokėjom ir žinoma, ačiū vienam iš pirmųjų pristatytam Druskininkų chorui, kurie